Išlipau šiandien iš palapinės ir žiūriu lapeliai. Ir tada kažkaip tik pagalvojau, tiesa, juk ruduo. Bet esmė tame, kad čia ne per kur nesijaučia rudens. Visur dar atrodo švieži tie lapeliai. Aišku, biškiai jau yra. Kartais šiukšlių daugiau negu lapų, bet yra. Tokio kažkokio minimalaus gal rudens požymio, bet tai bendram kontekste tai čia net nekvepia rudeniu. Net nekvepia. Ir atsimenu, kai su to pačiu vyruku, kai šnekėjau prieš pasieniečius, irgi kalbėjom apie metų laikus, sakau, kaip čia dabar, kiek tas oras toksai laikysis, kad naktim 17, dieną po 30. Sako, kokį dar mėnesiuką. Gerai, sakau. O turint omeny, kad aš dar kokią 2-3 savaitės judėsiu link piečiau. Jo, paskui bus toksai vienas jau paskutinis taškas, paskui jau truputį šiauriau judėsiu, bet vis tiek, manau, temperatūra išliks nebloga. Turėdamas mintį neblogą, tai dabar o 23 jau čia gan šalta. Bet kol kas, tai čia 30-32, naktim 17, 16, o turint omeny, kad dar piečiau judėsiu, tai mano temperatūra gali išlikti dar kokias 2 savaitės tokia. Jeigu ne 3 net savaitės, o gal net mėnesį. Tai kažkaip nesiskundžiu. Tai per čia ir žiūriu. Į Google suvediu weather, atnaujinti vietovę, atnaujina ir viskas. Man tai čia yra kol kas geriausias orų pranešėjas. Visai jisai neblogas, gan tiksliai rodo. Bet šiandien neįprasta diena, debesys eina sau, geras, nelis, bet debesys, tai tokia šiandien atokvėpia diena nuo karštų savaičių. Gerai, atsipūsim šiandien. Tai dabar truputį tai pasidariau savo planą, kaip ir plosiu, kadangi Vidino mieste turiu atsimti kilimėlį. Ir kai supratau, prieš Vidino miestą yra išsiregistravimas iš Rumunijos, tai bandysiu taip išsiregistruoti iš rumunų, Vidino mieste ant kranto prisiregistruoti į Bulgariją, tada kokias porą savaičių irkluot Bulgarijos pusę, tada išsiregistruoti iš Bulgarijos, vėl prisiregistruoti Rumunijai, dar pairkluosiu Rumuniją, tiesiog kad pamaišyti šalis dėl įdomumo. Ir tada po Rumunijos prasidės bus Moldova 400 metrų, bet aš į krantą neišlipsiu, tiesiog praplauksiu, bet praplauksiu Moldovos šalyje. Tai problemų neturėtų būti, plus kai 400 metrų, tai čia ir dabar. O po Moldovos bus apie 170 km atkarpa Ukraina. Tai iš Rumunijos išsiregistruosiu, nes ten visą laiką pasienis eis. Ukraina, Rumunija visą kelią eis pasienis. Tai norėsiu Ukrainą pairkluoti, tai išsiregistruosiu iš Rumunijos, reikės pažiūrėti, kur tą galima padaryti. Prisiregistruosiu Ukrainai. Tai aš taip įsivaizduoju, kokias 4-5 dienas Ukrainai pairkluosiu. Žiūrėsiu nuo tekmės, žinoma, žiūrėsiu nuo tų išsiregistravimų postų. Ir tada vis tiek finale, pačiam finale prieš išplaukiant į Juodąją jūrą, man reikia prisiregistruoti prie rumunų. Prie rumunų prisiregistruosiu ir pati paskutinė diena, nebus tai paskutinė diena, bet tokia kaip ir atkarpa. Dunojus, Juodoji jūra ir vėl Dunojus. Tokį lanką padarysiu, išplauksiu iš Dunojaus į jūrą, Tenais pabandysim užgaudyti orą, padaryti gerą kadrą su dronu. Žodžiu, Dunojaus praplaukimas. Ir tada Juodąją jūrą vėl į Dunojų grįžtų, tik tais į kitą atšaką Dunojaus, į Suliną. Sulina yra paskutinis toksai oficialus miestelis Rumunijai. Ir tada spręsis, ar Sulinoj ir baigėsi mano kelionė, kas turėtų tada būti apie bendroj sumoj kokie 2880 kilometrų. Ir tai būtų šitos kelionės užbaigimas. Arba žiūrėsiu pagal tiekmę upės ir vėją nuo Sulinos daplaukti iki Tulčios. Tai būtų apie 70 dar kilometrų. Tai grubiai kažkas būtų tada kelionė 2900 su kažkiek. Aišku, norėčiau padaryti 3000, bet nemanau, kad pavyks šitoj kelionėj. Tai jeigu daplaukčiau iki Tulčios, tada nereikėtų naudotis keltų tiem, kas atvažiuos manęs pasimti. Nes iki Sulinos neįmanoma atvažiuoti su automobiliu, nėra kelių. Ten miestas, toksai miestelis, į kurį galima patekti tik tai su keltu nuo Tulčios. Tai arba lauksiu Sulinų ir lauksiu, kas su keltu atvažiuos man padėti. Arba praplauksiu tą visą distanciją ir Tulčioj susitiksim. Arba dar yra variantas prie kažko prisikabinti, kas planuos plaukti nuo Sulinos iki Tulčios, prie kokio kateriuko ar dar kažką, ir jie mane parplukdytų. Nes 70 km prieš srovę yra ką veikti, plus neaišku koks vėjas. Jeigu vėjas man palankus prieš srovę, tada galima visai normaliai parikluoti. Bet jeigu dar ir į kaktą vėjas ir dar prieš srovę, tai jau bus labai komplikuota. Tai va, dabar truputis laukia tų išsiregistravimų. Ne, nu dabar tai ramiai ir kluosiu. Šiandien, rytoj turbūt jau reikės išsiregistruoti ir tada jau ramiai kokią porą savaičių, manau, laikysios Bulgarijos pusėj. Vokiečiai irgi patarė Bulgarijoje laikytis, truputį gražesnė gamta, krantai gražesni, o paskui vėl į Rumunus. Tai va, toks planas. Chuliganas. Iš kitos pusės tai man truputį yra nesąmonė, pavyzdžiui, va, Rumunija, Bulgarija. Jeigu kerti sieną, tai iš karto jau deportavimas į šalį ir panašiai, ir jau, žodžiu, esi padaręs nusižengimą ir panašiai. Bet jeigu važiuoji su automobiliu, tai gali vos net cigarečių pakelį nusipirkti už sienos, grįžti atgal ir niekas nieko netikrina, nes Europos Sąjunga. Su mašina važinė, ką nori, kontrabandas vežio kiek nori. Jokių patikrinimų. Bet upėje tai viso, tai jau nusikaltėlis. Tai man tas yra žiauriai didelis bullshit. Nu, bet tokie įstatymai. A, tik dabar supratau, čia pelekanai jau. Pelikanai. Geras. Jo, tai gerai atrodo. Pirmą kartą matau laisvę, ne kokiam zoologijos sode. Nu, dar pavyks arčiau priplaukti. Dar jų daug pamatysiu. Gražios kalvos tokios, apaugusios žolytėm. Gražiai atrodo. Ten baidarė. Ir čia nais bunkeris. Čia bunkeris. Čia įėjimas, matau. Bet jau užpilta žemė. Nelabai ten kažką ir pateksi. Bent čia turi lysti jau visiškai. Čia, kaip suprantu, nuo antrą pasaulinę likę. O aš nelabai žinau per antrą pasaulinį, kokia čia nais buvo situacija Rumunijai. Bet žodžiu, čia yra. Ir tokių mačiau net ir vandenyje. Turbūt buvo išplauta Dunojaus. Tai vienas kitas tai valiojasi ant kranto. Luitai tokie didžiuliai. Šitų pradžių nesupratau, dabar žiūriu, kad jo, čia bus bunkeriukai išplauti. Jo, gamta tai graži, bet aplinka tai tokia tikrai ne kažką. Visiškai ne kažką. Jo, liūdna. Staptelėjau užsukt pas pasienietį, paklausti, kur turiu išsiregistruoti iš Rumunijos, kad galėčiau prisiregistruoti prie vidin miesto, prie Bulgarijos. Tai ten prie pat yra kitoj pusėj Celafat. Atrodo, tai vadinasi miestas, nedidelis miestelis. Blogai tai, kad nėra jokios informacijos, kur tie postai. Kad didelis miestas dar nereiškia, kad tam mieste yra postas. Yra tų keletą knygų apie Dunojų. Ten yra ta visa informacija, bet kažkaip aš neapsikroviau jų pirkti, palikti kelionį truputį tokios, įdomybės, o ne žinot, kas laukia kiekvieną žingsnį tavęs. Bet šitie reikalai nei website'ų neradau aš tų išsiregistravimo vietų. Tai parašysiu, manau, tiems vokiečiams, jie turi knygą, paklausiu dar kelių postų, kur dar galima išsiregistruoti ir prisiregistruoti. Nu ką, bičiuliai, viskas. Čia yra dabar ate Serbijai, labas Bulgarijai. Nu, čia rumunai ir jų šunys. Va ta linija. Siena. Tokia. Buvo smagu Serbijai, tikrai. Įdomi šalis, fainai, dabar naujas etapas. Trumpas pietų pitstopas. Painas krantelis, tai galvoju, pasišildysiu konservų. Ir turiu aš agurką, seną agurką. Ne seną, bet senai pirkau. Tik labai įdomi rūšis, kad ta prasme ta žievė tokia labai storo, to vidurio labai mažai, bet čia tokia rūšis. Iš Belgrado čia nais dar. Tai galvoju, ai, pasipjaustysiu taip, su jautina pasitroškinsiu ir bus gerai čia. Dar turiu kečiupo, bet tik šiandien man dašau to, kad kečiupas yra gendantis produktas, ko dažniausiai pas mane gendančių produktų nebūna baidariai. Nežinau, šiaip reikia paragauti, čia jis dar nepradarytas. Nu, toks rūkštokas. Saulės gavęs, bet bus gerai. Biškai galim šliūkštelti į mūsų troškinuką. O, koks laukas. Kaip aš turėčiau pamatyti ten tą ženklą 836 km. Tai bus 30 km ir klavės. Po truputį, po truputį. Dunojus kaip Kauno marios. Vedžiau ir faini laukai. Tokie grinai. Ir tikrai nelabai fainos žvejų paliktos stovyklavietės. Na štai, ant Dunojaus kranto jautiena su serbiškais agurkais ir pomidorų, viskas padaže. Tikras Gordono Ramzio šedevras. 30 eurų už vietovę. Литвания. А? Литвания. Литва? Литва. А как ты попал сюда? From Germany. А, оттуда едешь? Молодец. Спасибо, спасибо. Nu, man atrodo, šiandien bus visai neblogai naktį praleisti. Patogu, geras prisiparkavimas. Jo, čia bus gerai. Jau 8 vakaro. Rumunijai toks pat laikas kaip ir Lietuvoj. Tai nežinau, kaip pas jūs atrodo 8 vakaro. Pas mane tai va taip. Acum 2 zile viza. Severin, 2 zile. 2. Don't understand. čia Vizdan. Vizdan. Mhm. Vizdan. Visa. Vizdan. Bezdan. Bezdan. Just yeah. In Serbia. Serbia. Mhm. Okay, stai puțin. It's okay? Imediat. Ah, okay. O pățule, ah, poți. Ok, ok, ok. Čia ką, kiekvieną vakarą mane tikrins pasieniečiai, kas per nesąmonė. Todėl reikia geriau salose miegoti. Nebūsiu prieinamas. Nu, būsiu prieinamas tik tais vandens policijai, vandens pasieniečiams, bet jie iš jūsų atsipūti. Kiek plaukia, tai va, tik porą kartų buvo priplaukę ir tai hai ir viskas, jokių patikrinimų. O čia iš kažkur, iš miško, išlindo du vyrai su prožikais. Wow. Net ramiai negaliu pasistatyti palapinės. Turiu vis tiek sutemti ir dabar per tamsą turiu statyti. Tai ačiū, kad buvot su manimi. Norėčiau, kad pasieniečiai būtų mažiau su manimi. Ir susimatysime rytoj. Rytoj bandysiu anksčiau keltis. Dabar einu sumontuosiu vlogą, tai rytoj ryte nereikės apsikrauti darbais. Atsikeli, pavalgai pusryčius ir į trasą. Čiau. Nepamirškit užsiprenumeruoti, jei to dar nepadarėt. Iki.